Moterys kalba. Sveiki gyvi, čia žinių radio laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien pagaliau studijoje yra viešnė, kurią mane labai daug žmonių ragino kviesti, bet labai sunku yra, sunkiausia interviu yra daryti su pačiais artimiausiais žmonėmis, dėl to aš dėlsiau ir pasirinkau būtent šią dieną, nes kaip tik vakar mes su Neringa Rekašiūte parskridome iš Portugalijos vidurnaktį, dėl to šiandien esame šiek tiek tokios kaip maišų trenktos. Tai aš su džiaugsmu pristatau foto projektų Mes moteris, jie laimėjo loteriją, superherojas, Islamas Lietuvoje, autorė, iniciatyvos moteris kalba kūrėja, fotografė Neringa Rekašiūte. Labas. Labas, Neringa. Tai kaip tu jautiesi po kelionės? Iš tikrųjų, šiandien jaučias labai pavargus ir labai jaudinausi, nes kaip ir tau, taip ir man labai keista atrodo šnekėti su tavim, nes mes jau tiek visko esam iškalbėjusios ir atrodo, tai čia dabar jau reikia kažkaip kitaip kalbėti, bet kaip kitaip nemoku, aš kitaip su tavim kalbėti. Kitaip tai be keiksma, aš žodžiu. Taip. Nes buvom labai atsipalaidavusios kelionėje, bet man ir atrodė labai svarbu tave pakviesti, nes aš visą laiką labai ieškau to atvirumo eteryje ir nesu visais žmonėmis jis yra apskritai pasiekiamas, bet ir ne su visais žmonėmis aš sugebu jį rasti, o su tavimi mes jį turime ir kažkaip galime juo pasidalinti eteryje, tai čia, manau, didelė irgi dovana. Tai kas tau yra atvirumas? Tai kaip išsiaiškinam šitą kelionį, su atvirumu yra problemų didelių pas mane. Ir aš labai esu turbūt neatvira savo visų pirma. Esu labai atvira kitiem ir labai priimu visų kitų atvirumą. Labai labai nuo širdžiai ir su didelė meilė. Leidžiu visiems būti tokie, kokie jie yra, bet man vat, šitos kelionės metu Beata labai padėjo turbūt atskleisti tokią svarbią detalę, kad aš pati su savim nesu atvira ir nelabai suprantu gal ir savo emocijų dažnai. Tai va, tai man atvirumas turbūt šiuo gyvenimo etapu svarbiausia dabar yra surasti atvirumą su pačia savim ir nebijoti pažiūrėti, kas ten yra viduje. Bet tai yra vienas sunkiausių dalykų, labai sudėtingas. Nežinau, net gal čia gali būti viso gyvenimo kažkoks tai tikslas. O tai su žmonėmis tau lengva būti atvirai. Labai. Nu tokia, būti kokia esi visiškai. Aš einu į kambarį ir jeigu matau, kad žmonės yra susikaustę, tarkim, ar, tai aš labai mėgstu tada visą jų juoką ir tokį nukreipti į save, kad jie galėtų tarsi juoktis iš manęs ir aš padarau iš savęs tą tokį klauną, kad tik jie galėtų atsipalaiduoti ir tada jau, kai jie atsipalaiduoja, tai aš žinau, kad mes jau praėjom tą etapą, nes aš taip nemėgstu, kai žmonės susikaustė yra, nu, tai atrodo taip nereikalinga ir neprasminga. Ir tikriausiai tavo darbe fotografijos tai labai padeda, nes aš mes kaip tik su tavim daug kelionės metu kalbėjome apie fotografus, fotografiją ir aš tai supratau, kad ne nuostabus ten įgūdžiai statyti šviesą ar geras objektyvas ar kažkiek prabangus mokslai, nežinia kur fotografą padaro labai gerų fotografų, iš tikrųjų padaro tai, kaip tu jautiesi prieš objektyvą. Su žmonėmis be abejo, kad žmonių fotografijoje, gatvės fotografija, kur reikia fotografuoti žmogų, tai labai svarbu yra, kaip fotografas eina į tą žmogų, su kokiais jausmais, ką jisai transliuoja pats, kaip jisai priverčia tą žmogų jaustis ir priklausomai, koks tavo tikslas, tai tokios turbūt ir priemonės, bet aš manau, kad geras fotografas gali būti ir tas, kuris visai su žmonėm nebendrauja, bet turbūt tada jisai gali būti geras gamtos fotografas ar gyvūnų fotografas, jis gali turėti didelę kantrybę laukti, pavyzdžiui. Arba daiktų fotografas. Daiktų fotografas, taip. O tu nelabai fotografuoji modelių, profesionalių fotomodelių. Taip, aš kažkaip esu fotografavusi, esu net gyvenusi su labai nuostabia menininkė ir kūrėja, bet jinai buvo ir modelis, darbo modeliu, Jovita Misevičiūtė. Tai ji
gal man ir atskleidė labai daug apie tą modelio gyvenimą, koks jis yra. Ir aš supratau tada, kad man iš tikrųjų gražiausia ir nuostabiausia ir įdomiausia buvo ją fotografuoti tada, kai jinai nebuvo modelis. Tai tada, kai tiesiog buvo Jovita kūrėja, Jovita asmenybė. Ir aš tada, nes prieš tai aš dar taip stengdavausi kažkaip ir su tais modeliais, gal ir draugauti, gal ir čia juos fotografuoti. Bet tada supratau, kad ne, tai visiškai ne man, ir man labai patinka asmenybės. Ir aš labai mėgstu praleisti su žmonėm laiką ir turbūt čia ir taip gana egoistiška, nes ir man labai patinka gauti tai, ką aš gaunu iš to žmogaus, kuris yra kitoj fotoaparato pusėj, nes jis būna labai kūrybingas ir tada kartu galima daug daugiau sukurti, negu tiesiog fotografuoti gražų žmogų. Mhm. Bet tu ir fotografuoji ir poras, kurie netrukus susituoks ir darai prieš vestuvines fotosesijas. Ir aš įsivaizduoju, kad ten tikrai gali pasitaikyti tokių porų. Pavyzdžiui, merginos kartais būna labiau mėgsta fotografuoti, daugiau mato prasmės tose nuotraukose. Vaikinas gali labai būti dažnai tai būna ir todėl aš labai stengiuosi daug suteikti dėmesio sutelkti į būtent į vaikiną, tai reiškia, kad bet irgi reikia tai labai daryti subtiliai, neparodant, kad kažkaip nuo jo čia labai daug kas priklauso, bet galbūt dažnai labai padeda tos mano fotosesijos pobūdis, nes jos būna išvykos kažkokios į gamtą, į nuotykį, ir vyrui dažnai reikia duoti tikslą, kad jis turi atlikti užduotį, ir jeigu tu duodi jam užduotį, jam yra viskas aišku, jis turi užduotį ir jisai ją atliks su malonumu ir pamirš, kad tame procese dar jisai yra ir fotografuojamas, tai iš tikrųjų dažniausiai būna po fotosesijų, kad vyrai man po to pakužda tos jaunose, su kuriom turbūt daugiau bendrauju. Tai sako, kad jie sako, eina savo, tikrai nesitikėjau, kad bus taip gerai. O tavo nuotraukose anksčiau tai labai figuruodavo nuogas kūnas. Tu buvai tokia deivių fotografija, tu nuostabių nuogų moterų tarp gėlių, gamtoj. Ir vėliau tavo fotografija po truputį pradėjo keistis, galbūt ir su socialiniais projektais. Tai kas įvyko, kodėl įvyko tas pokytis? Taip, tai visų pirma, aš pradėjau fotografuoti moteris tada, kai nuogas moteris, kai pati į save nukreipiau fotoaparatą. Ir tai irgi buvo tuomet, kai gyvenau su Jovita ir aš padariau projektą tokį, ne projektą, o tiesiog nuotraukų ciklą apie mūzą. Ir ten mes buvome abi nuogos tose nuotraukose ir tai buvo taip natūralu, nes mūsų namai ten, kur mes gyvenom, jie buvo toks kūrybos visiška erdvė, labai labai laisva, mes ten nuolat jos keisdavom, darydavom įdomiausius projektus, ten aš grįždavau ir Jovita jau ten kuria kokį stalą, ten tai tenai taip labai natūraliai kažkaip man atrodė, nekilo net jokių klausimų, kodėl to reikia, ar tai yra gerai, ar tai ką pagalvos kiti, nes aš norėjau kažkaip pavaizduoti mūsų draugystę tokią, visiškai atvirą, visiškai apsinuoginusią, ir tos nuotraukos ir tapo kažkokiu tokiu keliu į tai, kad aš labai daug pritraukiau tada žmonių, kurie norėjo fotografuotis pas mane nagi, ir tai labai labai natūraliai atsitiko, nieko neforsuojant, tiesiog iš tiesų aš pati nusifotografavau ir tada gal po pusės metų aš jau keliavau į Ibizą, kur buvo viskas ten apmokėta ir su geriausiais modeliais ten 3 dienas, nuo ryto iki vakaro fotografavau jas ten gražiausiose gamtos vietose. Tai man atrodo, kad tai tiesiog buvo labai nuoširdu ir tai ir kiti pajuto, kad tai yra nuoširdu, kad aš nežiūriu moterį kaip į daiktą, aš jos neobjektifikuoju, aš ją matau kaip visumą ir tai kažkaip man atrodo, man pavyko ištransliuoti. Bet po to, kaip tu ir sakei, kažkas nutiko. Ir man atrodo, nutiko tai, kad aš labai pradėjau krypti dėmesį į tą racionalumą, į ką pagalvos kiti. Kai pradėjom kartu daryti tos fotografinius projektus apie žmonių teisės, apie feminizmą, aš tada kažkaip susigėdau gal to, kad kaip aš čia paviršutiniškai žiūriu tą moters kūną, kodėl aš jį čia fotografuoju iš viso, kad čia gi nefeministiška, ir iškilo tokia dilema man, problema su savimi. Mhm. O ir Emma Watson neseniai buvo apkaltinta dėl to, kad ji
neapnuogino beveik visą savo krūtį mados fotosesijoje žurnalui ir buvo kvestionuojamas visos jos feministinės vertybės ir visos jos iniciatyvos. Ir aš taip galvojau, o tai kas yra tas nuogas kūnas? Ar tai yra tai, ko moteris sau negali leisti, nes tu tada silpna ir pažeidžiama? Tai vat labai jokinga, kaip mes gal vakar irgi su tavim kalbėjom ir aš sakiau, kad tarsi šita visuomenė, gal žiniasklaida, diktuojami tam tikri standartai, jie reikalauja iš moters būti gražia, seksuale, geidžiama, bet to pačiu, kai tu galbūt ir nori tokia būti, gal tau tai pačiai yra labai gera ir labai tau tai malonu, tada ta pati visuomenė jį tave peikia ir sako, kad kokia tu paviršutiniška, čia žinai, toks žmogus negali būti ten, tarkim, kokia prezidentė ar daug pasiekusi vadovė, nes nu, kaip tai tarsi derinasi su nuogu kūnu. Bet man atrodo, kad čia ir yra tokia dilema tos visuomenės, kurioje gyvenam, kad tarsi tu kaip ir nuo to kūno turi atsitraukti, jeigu nori kažką pasiekti profesinėje veikloje. Bet ar tai teisinga? Aš manau, kad tai labai neteisinga yra. Bet kartu aš galvoju, bet jeigu vyras, vadovas, apsinuogintų ir ten, nežinau, ir parodytų savo kūną ir mes sakytumėm, o geras čia kaip... Kaip drąsu. Drąsu, kaip taip, faina, juoktumėmės, labai palaikytumėm, būtų smagu. Bet tuo pačiu, jeigu moteris vadovė užimanti netgi tas pačias pareigas padarytų, tai mes... Dėl to, kad moteriai paprasčiausiai yra visiškai taikomi kiti standartai. Ir ji turi turbūt padaryti ir du kartus daugiau ir dar tarsi ir atsisakyti dažnai savo to moteriškumo, kuris yra laikomas kažkokia bloga savybė, nes tai yra siejama su kažkokiu silpnumu, emocijom, vidiniu pasauliu, o tai jeigu tu ten, tarkim, vadovauji kažkokiai įmonei, tai tu tarsi ir negali to ištransliuoti. Tai tiesiog, man atrodo, kad čia toks yra toks lynas, labai įtemptas ir labai liūdna, bet to pačiu kažkaip, kas mane labai vėl man priminė, kad galima grįžti atgal į savo tyrinėjimą moteriškumo ir fotografavimo nuogo kūno. Tai buvo visų pirma tokios mano kursiokės buvusios pasakojimas apie Danijoje jos dėstytoją, kuri buvo viena geriausių dėstytojų, visi ją labai labai mylėjo ir jinai tikrai labai gerai paruošdavo savo kursus, bet ji buvo tokia su spalvotais margais jonais, nevengdama rodyti emocijų, garsiai juoktis, tada net kartais pravirgdavo ir tai, nu, man atrodė, oho, tai kiek daug galima reiškia savo leisti, tai dažnai gal ir mes pačios gal neleidžiam savo. Neleidžiam, nes mes lyg ir tai kaip ir yra, nežinau, čia ar man pavyks minti iki galo išvystyti, nes vis dar jie yra tokia procese, bet mes kovodamas už moterų teisės, už tą lygybę, mes pamažu priimam tas vyrų uždiktuotas taisyklės ir pereinam į tą sausesnį, tą racionalų, tą pasaulį, bet aš tai nenoriu ten eiti. Tai va čia ir tada iškyla problema, kurioje va, aš atsidūriau paskutiniu metu, nes aš supratau, kad kūrybinė energija eina iš, ne tikrai ne iš proto, jinai eina iš vulvos, jinai eina iš jinai yra seksualinė kažkokia energija, jinai labai yra susijusi tampriai tarpusavyje. Ir tas kūrimas, ta kūrėjo energija, ji tarsi negali eiti per tos visuomenės filtrus, nu neišeis taip. Ir tada atsitiko, vat, toksai truputį gal ir sustojimas ir atsitraukimas gal ir šiek tiek nuo to išorinio kažkaip pasaulio ir kartu su persikraustimu Visagina, man tai labai padėjo kažkaip vėl permastyti, kodėl aš čia taip elgiausi, pavyzdžiui, kartais, kad aš tikrai prisiėmiau tam tikras savybės, kuriuo aš net nebuvau. Tai. Aha, apie Visaginą mes būtinai dar pakalbėsime. Na, dabar mes padarome pertrauką savo mokslinėje konferencijoje. Šiandien kalbuosi su fotografe Neringa Rekašiūte. Dabar pertrauką, grįžkite. Moterys kalba.
Čia žinių radio laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien aš kalbinu fotoprojektų Mes Moterys, jie laimėjo loteriją superherojas, Islamas Lietuvoje autorė, iniciatyvos Moterys kalba kūrėja, fotografė Neringa Rekašiūtė. Su Neringa mes kalbėjome jau ir apie atvirumą, feminizmą, nuogą kūną. Norėčiau dar toliau pratesti su tuo nuogų kūnu, nes retai su kuo galima apie tai pakalbėti. Taip, kad padoriai būtų. Ir man labai patinka pačiai tavo santykį su nuogu kūnu. Tu įkeli į Instagram savo profilį, kartais savo nuotraukas, kur tu esi apsinuoginus arba ten visai nuoga. Ir kažkodėl aš žiūriu ir man ten nėra nei vulgarų, nei kažkaip jokios sensacijos. Ir tada aš analizuoju, kodėl vienose nuotraukose yra sensacija, o kitur ne, tu matai gamtos kūrinį. Gal dėl to daug čia yra priežasčių, čia turbūt labai priklauso, kaip yra fotografuojama, priklauso turbūt ir nuo kūno, ar kūnas yra natūralus, ar jisai tau yra toks kasdieniškas, toks, su kuriuo tu gali identifikuotis, jis nėra ten super apps ir didelė krūtinė ir taip toliau, tai yra tiesiog labai natūralus ir prieinamas, tai nežinau, kodėl taip skiriasi tos nuotraukos, bet gal dėl to tiesiog, kad selfie labai irgi iškreipia visą šitą autoportreto žanrą, nes tai, kad moteris save fotografavo nuogas, tai yra labai labai, man atrodo, jau tai seniai vyksta. Ir man patys įdomiausi kažkaip moterų, kurioje tyrinėjimai ir yra tokie, kur moteris lenda į save, į savo vidinį pasaulį, ten ieško atsakymų. Nes man atrodo, mes dar labai daug nesam radusios atsakymų apie moteris, apie moteriškumą, kodėl to reikia didžiuotis. Vat man Frida Kahlo dėl to yra toks nuostabus pavyzdys. Ji juk save piešia nuogą, save piešia įvairiausiai. Tai kadangi kūniškumas dažnai ir yra siejamas su moteriškumu, o bent jau toj teologiniai kažkokioj patriarchaliniai sistemai, o tas protas yra siejamas su vyriškumu, tai kažkaip tas kūniškumas, man atrodo, labai yra gera terpė kelti klausimus savo, kelti klausimus kitiem. O tavo santykis su kūnu, jis yra kažkoks draugiškas labai. Taip, jis yra labai labai draugiškas. Aš kažkaip niekada nejutau to, kad nuogumas yra gėda. Aš visą laiką ir mačiau aplinkui gal tokius pavyzdžius ir atkreipdavau dėmesį tokius pavyzdžius, kurie sakydavo, kad tai yra visiškai natūralu, kad netgi kai yra labai daug nuogų kūnų, tas daug buvimas jų masė, tai neutralizuoja kažkokį seksualumą apskritai. Ir aš nemačiau net nieko blogo ir seksualume. Man labai gražu, kai spindi tas seksualumas, kai jis yra, nes seksualumas yra kažkokia gyvybė, jinai labai transliuojasi. Tai aš tiesiog kažkaip ir savo šeimoje niekada pas mus nebuvo gėda nuogumas. Tai gal dėl to taip ir užaugau tokia truputį. Ir tada, kai susidūriau su to, kad gal kažkas galėtų sakyti kitaip, gal tai jiems yra gėda, man tai yra keista. Bet aš suprantu, kad ir taip gali būti, kad kad reikia ugdyti tą. Tu tokia atvykai į Vilnių, tokia laukinė iš Palangos nudistų pliažo, o čia mes Vilniuje, bažnyčio apsupti, tikintis visą katalikybę, tokių šventumų. Ir aš, tu mane labai įkvėpi tuo, nes aš esu visiškai priešingas kažkoks žmogus, kuris tik dabar atranda kūną, kažkokį seksualumą, kad tai nėra baisu, kad tai nėra gėda, nes anksčiau man tai čia buvo baisu, kažkaip, nežinau, nuodėmės. Tai va, tai čia yra tiesiog, tai man atrodo, mūsų ir kolektyviniai pasąmoniai šitie dalykai, kad tai yra kažkaip labai nuodėminga. Bet man tai taip visada buvo tai įdomu, kodėl nuodėminga, kas čia tokio nuodėmingo, nieko čia nuodėmingo, reikia ten eiti, reikia tą tyrinėti. Davai, visi nusirenkit. Taip. Ir gal dėl to, kad aš taip nuo širdžiai ir paprastai tai žiūriu, tai kažkaip ir žmonėm labai lengva nusirengti prieš mane, nes aš juos myliu, man tikrai neįdomu ten į juos žiūrėti kaip į kažkokius objektus, aš jų nekankinu, aš juos matau kaip kūrinus ir ta energija labai svarbu ją ištransliuoti. Tai yra labai svarbus dalykas, labai svarbus tas santykis su nuogu kūnu. O
pakalbėkime tada apie draugystę, nes labai norėjau su tavimi pakalbėti apie tai. Dažnai, pavyzdžiui, nežinau, girdėdavau, man tiesiog į galvą įstrigdavo tokie dalykai, nu, kad moteris negali būti draugės. Gyvačių kolektyvas. Gyvačių, jo, bobinčius, pas mus taip akademiją vadindavo. Arba, nu, kad moteris tik konkurentės, ar ten draugės iki kol vyras neįeina į kambarį. Taip, čia labai baisu. Ir buvo daug tokių dalykų ir pati buvau daug susidūrusi su tokia moteriška laukinė konkurencija. Ir aš tai jos labai bijau, aš jos neištveriu ir palaukiu. Iš karto. Ir tada galvojau, gal iš vis tada aš atokiau būsiu nuo moterų. Bet kai aš buvau ištekėjusi, man pradėjo labai trūkti moteriškos kompanijos ir aš atsimenu su buvusiu vyru, mes vaikščiodavom ir aš sakytų, žiūrėk, gal nei galėtų būti mano draugė. Ir jis, gal, bet tu pabandyk. Ir mes ieškodavom man draugės ir mes nerasdavom. Ir tada vieną dieną aš ėjau saulėtą Švento Jono ar Jonų ten gatve ir aš sutikau tave ir tu buvai su kažkokia mergina. Ir aš sakau, o kur jūs vėliau eisit? Gal galiu su jumis? Ir taip ir prasidėjo mūsų draugystė. Tai buvo 2014 metų rugsėjo ketvirtą dieną. Ir ką mes atradom per tą draugystę? Ką tu atradai? Tai mano labai panaši situacija buvo kaip ir tavo. Aš mokyklai neturėjau draugių. Mano draugės buvo knygos. Tai bent tiek labai gerai, kad vis tiek kažkur turėjau atsiremti. O tada gal mano buvo labai skausmingos patirtys su draugystėm. Aš turėjau labai draugę, kurią tikrai taip labai mylėjau ir įsileidau labai labai giliai. Ir tiesiog kažkaip taip nutinka. Gyvenime labai nedažnai ateina tokių žmonių ir nebūtinai su jais net po to ir viskas gerai susiklosta, bet jie tiesiog nu, kažką ten taip paliečia. Ir man ir buvo taip su jie. Ir mes kažkaip labai daug kūrėm kartu ir degė mūsų pokalbiai, degė mūsų širdis. Bet mes dabar nebendraujam ir jinai kažkaip, man atrodo, kad ir tiesiog pametė mane. Tai va, tai tas labai buvo skausminga ir aš, man atrodo, tada nusprendžiau irgi, kad aš neturėsiu draugų, čia ne man, bet tada irgi sutikau tave. Ir kažkas, vat būtent, nors tarp mūsų irgi buvo iššūkių, buvo sunkumų, labai labai buvo tikrai sunkių momentų. Bet aš kažkodėl jaučiau, kad čia taip verta yra. Nu, aš kažkurio momentu pajutau, kokia tu esi gera. Nu, tikrai labai gera. Ir kad tu pati net nežinai, kokia tu esi gera. Tu labai dažnai pabrėži, žinai, kad tokius dalykus apie save, kurie tarsi turėtų kitus atbaidyti, ar žinai, tą tavo spyglius pajusti. Bet tu esi, nu, tokio gerumo žmogus. Ir aš tą labai pajutau ir tada supratau, kad aš negaliu leisti, kad įvyktų tas pametimas dar kartą gyvenime. Tai gerai, dabar aš turiu kalbėti, nes Neringa šiuo metu verkia. Draugė, pajunk vandens, o tėve. O labai jautri akimirka. Tai, o man buvo, kad aš irgi visą laiką vengdavau tų draugių ir su Neringa atsirado, nu, tu man kažkaip parodė, kas yra meilė, tu man davai suprasti, nes aš nemylėjau savęs visiškai, atsimenu, tu pirmą kartą mane nusivedė į spa, aš niekad gyvenime nebuvau spa, ir man prasidėjo migrena, nes aš nesijaučiau verta to spa, ir tu pasakydavo, tai palepinkim save, o aš nesuprasdavau, kas tai yra. Tu tada mane fotografuodavai ir pirmą kartą padarėm fotosesiją, kur aš buvau apsinuoginus. Aš taip blogai jaučiausi, nes aš nekenčiau savo kūno. Ir per visus tuos laiptelius, nu, aš labai užaugau, tu man labai padėjai. O vėliau buvo labai sunku, nes aš buvau išsiskyrus, jaučiausi didžiausia lūzerė pasaulyje, o Neringas susirado didžiausią gyvenimą meilę. Ir kaip man, aš taip susifeilinau gyvenime, o matau savo draugę visiškai laimingą. Tai aš net laikiau to išbandymo, aš ir labai pikau ant tavęs. Nereikia savęs dėl to kaltinti. Taip. Ten tikrai buvo tokia tiesiog situacija, kur labai sunku buvo. Aš įsikraušiau dar į Visaginą. Nu, tai jo, iš viso. Visi mane paliko. Siaubas, buvo labai pikta ant visų žmonių. Bet tai ką tos draugės, ką jos, juk jos yra ne tik pletkams ar šmutkiams. O dieve, kaip tik ne tam. Man tai draugystė turbūt didžiausias turtas yra tada, kai ta žmogus šalia tavęs tau kelia klausimus ir labai nepatogius klausimus, tokius, kuriuos tu gal ir
taip paprasčiausiai kasdienybę eidamas, žingsniuodamas, labai lengvai praleistum, netkreiptum dėmesio, o tas žmogus šalia tavęs, kuriam tu tikrai rūpi, jisai tave mato iš šono, jisai mato, ką tu kartoji, kaip tu ilgiesi. Ir taip pat būtent tu turi tą labai gerą savybę, tu man taip metai mane į nepatogią situaciją, kad aš kartais jau galvoju, o Dieve, kaip tave išjungti reikėtų. Mute paspausti, nes tu vis klausi, vis prie kažko ten prisilieti ir tai tikrai viskas taip įdomu ir labai labai vertinga būna. O man atrodo, kodėl mes iš vis taip susidraugavom, tai dar ir dėl to, kad būtent niekada ir nekalbėjom apie šmutkes kažkokias ar kitus žmonės, mes niekada kitų žmonių nežeminam, mes niekada nesistengiam kitus sutrypti tam, kad patys pasijustume geresnės, mes kaip tik nuolat kuriam kažkokius projektus netgi, darom tai, kad mes kažkaip, aš jau visai susipainiau čia dar tokia tai visai. Mes pratęsime tai, dabar labai svarbu, nes jau vėluojame išeiti į labai svarbias žinias. Primenu, kad šiandien aš kalbinu fotografiją Neringą Rekašiūtę, čia yra laida Moteris kalba, grįžkite po žinių. Moterys kalba. Čia žinių radio laida Moteris kalba. Šiandien aš kalbinu fotografę Neringą Rekašiūtę ir mes kalbėjome apie draugystę prieš žinias. Tai norėčiau ir pratęsti. Mane šiam pokalbiui įkvėpė mano draugės Lenkės. Mes buvome Varšuvoje, sėdėjome vienoje kavinėje ir mano viena draugė sako kita, jos irgi yra labai artimus ir sako, kodėl mes, kai buvome abi dvi nelaimingos santykiuose, mes viena kitą dar palaikėm ir kodėl mes viena kitai netvėrėm akių. Ir ta tokia, aš nežinau. Ir aš tada ir supratau, kokia pagrindinė ir yra draugių užduotis, kad visą laiką neleistų nutolti nuo savęs, kad primintų, kai draugė persidirba, nes mes esam linkusios persidirbti, bet turim tą. Kai ji jau įrodinėja, kai ji jau laužiasi per galvą ten, kad tik įrodytų visiems, kokie jinai nuostabi, tai draugė turėtų pasakyti, eikim į spa. Taip. Ir kaip vis dėlto išlaikyti tą draugystę, nes aš manau, kad jeigu ne tu, aš būčiau labai nutolusi nuo tavęs, nes aš tiesiog taip padarau, aš nueinu labai greitai nuo žmonių. Nežinau, čia yra, aš tiesiog pajutau, kad negaliu leisti kažkaip dar kartą pasikartoti tokiam dalykui gyvenime. Tai čia irgi tokios kaip išmoktas pamokos yra, turbūt reikia labai save stebėti ir visų pirmas suprasti, kas vyksta su to gyvenimu, kad galėtum nebekartoti tam tikrų dalykų, nes tikrai galėjo ir vėl pasibaigti ir šitą draugystę mano gyvenime su tavim ir ką aš tada būčiau sakius, aš tik gyvenime neturėsiu jokių daugiau draugių, nes tai yra skausminga, tai yra neverta ir būčiau, tai viskas ir būtų pasilikę. Tai labai svarbu kažkaip kartais nusižeminti, nusileisti ir suvokti, kad yra kažkas daugiau ten toliau, kažkoks didesnis tikslas, negu dabar ta tavo emocija, kad tu kažko nekenti, ar esi supykęs, ar jautiesi skaudintas, afiltas, paliktas, nes šitokių emocijų bus visada turbūt su pačiais artimiausiais žmonėm ypač. Tai kažkaip matyti, kad priekyje yra kažkas didesnio, prisiminti, kodėl tą žmogų myli, kodėl jis yra nuostabus. Kartais labai sunku prisiminti. Kartais reiktų gal užsirašyti ir tada atsiversi tą, kodėl aš myliu. Taip. Bet man atrodo, kad yra, neseniai tik tai supratau, kad svarbiausia mūsų gyvenime yra santykiai su žmonėmis. Ir kad dažnai įeinam į santykius nežinau, tos romantinius, tą intimų ryšį ir tada, ai, tai čia gana, čia man daugiau ir nereikia, nei draugių, nei nieko. Taip. Man gana bus šito žmogus. Bet iš tikrųjų labai svarbu santykiai yra ir su tėvais, ir su draugėmis, ir su draugais, ir su tuo savo intimiuoju, romantiniu partneriu. Visi šie ryšiai man atrodo, ir kuria mūsų gyvenimą. Jie po to praturtina vienas kitą. Ryšys su drauge praturtina ryšį su tavo romantiniu partneriu, ryšys su tėvais praturtina tavo visus kitus. Tai todėl būtina labai taip skirti laiko ir
visiems tiem santykiam puoselėti, nes jeigu tik nukreipi savo energiją į vieną žmogų, tai tada iš visų lūši, jeigu kažkas atsitiks jūsų kelyje tokio, jeigu tu neturėsi kitų kažkokių vaidmenų, nes nu, čia gerai yra viskas, jeigu tu esi tik tai ten motina arba žmona, tai ir neturi jokių kitų pomėgių ar kitų žmonių, kurie tave palaikytų, tai labai baisu tada. Mm. Tai šiandien po laidos, mėly klausytojai, padarykite kelis skambučius mamai, tėčiui, seneliams, jeigu dar juos turite, draugiams, draugams ir savo romantiniam partneriui. Tai neturėtų brangų brangiai kinuoti. O dabar Neringa, jau tada rimtai kalbame. Kiek Visagino savivaldybė tau moka už Visagino reklamą? Nieko nemoka, bet... Bet netrukus mokės. Bet netrukus, taip. Labai viskas čia irgi nuoširdu, labai nuoširdžiai atsitiko. Mano gyvenime kažkaip nebūtų kitaip, turbūt nebūtų įmanoma, kad man kažkas mokėtų ir aš tada kurčiau tą energiją, tuos, tarkim, žodžius ar nuotraukas, ar dalinčiausi, nes tai būtų, nu, man neišeina taip, aš nemoku falsifikuoti. Tai aš tiesiog atvažiavau į Visaginą, atvažiavau ten, nes labai labai pamilau žmogų ir jis ten buvo ir galvojo, oho, tai jeigu jisai tenai, tai aš irgi nuvažiuosiu, bet galvojo, dieve, tas zombių miestas, ten turbūt taip įsivaizdavau, kur maišelis praskrenda ore ir taip ten praeina tokia tiki būtybė kokia viena. Ir pamačiau visiškai kai ką kitą, pamačiau nuostabų miestą, tarp ežerų, pušų viršūnės, žmonės, daug vaikų, ten tiek daug vaikų, ten, man atrodo, vienintelis miestas, kuriame gimstamumas yra didesnis negu mirtingumas. Ten susiradau draugų, rusakalbių draugų, kurie su manim stengiasi šnekėti lietuviškai ir mes labai visada turim jokingų tokių pauzių, kur ten mano draugė Oksana bando surasti tą žodį lietuviškai ir kaip ten ta, nu, garmonija. Ir mes juokiamės labai. Ir tai man labai plečia mano akiratį, ten yra labai įdomu, ten gyvena 43 tautybės žmonių, mano kaimynės yra šrilankietės ir jos, kai gamina karis, tai visa laiptinė ten atiduoda šariniam dujom. Ir jūs su Arturu labai aktyviai ten gyvenate, čižinėjate ten ledo. Taip, mes einam į gamtą labai daug, ten labai daug netrastos gamtos yra, mes pradėjom labai ir intensyviai bendrauti su bendruomenė, tai susipažinti su žmonėm, su vietiniam organizacijom. Ir dabar tu atvažiuoji ketvirtadienį Visaginą ir aš žinau, kiek daug žmonių tai taip daug reiškia, nes ten tikrai yra toks pakraštys. Turbūt ir geografiškai, bet ir kalbiškai žmonės labai yra nutolę. Ypač dabar, kai yra tokia situacija, mes esam labai atsiriboję nuo rusų kalbos. Toks... Taip, ir kai tiek daug yra įtampų ir kur ten, tarkim, kur buvo Ignalina į tas atvejus su kultūros namais ir kaip po to žiniasklaidos ten tam tikri riteriai pradėjo varyti ant tų žmonių, bet kodėl nekalbėti su jais, neįti kontaktą, nenaudoti savo kažkokio žinomumo tam, kad tu edukuotum, o nesutryptum, paniekintum. Tai va, tai man kažkaip atrodo, kad va, ten to labai reikia ir aišku, yra ten visokių niuansų, bet jų yra visur, jų yra Palangoje, yra Vilniuje. Ir Visaginas neišimtis. Ir mumise, būtent. Būtent. Tai, o ką tu palikai, dar noriu šitą, labai džiugu, kad tu daliniesi savo potyriais Visagine ir kad man atrodo, kad tu ne vieną tą sėkmingai Vilniaus senamiesčio hipsterį arba ir visus kitus žmonės priverti sudvejoti pasirinktą gyvenimo inerciją, nes ir aš gyvenu Vilniuje ir gyvenu, nes čia gyvena visi, nu, taip, visi gyvena Vilniuje. Labai tai... baisu buvo padaryti tą sprendimą ir suprasti, kad tai aš čia viską praleisiu, aš prarasiu viską, nieko manęs nebereikės ir tada ten nuvažiuoju. O kas tas viskas ir kas tas niekas? Va būtent, net nekvesionuoju, kas tas viskas ir kas tas niekas. Ir nuvažiavau tenai ir supratau, kad aš praturtėjau visomis įmanomomis prasmėmis. Iš mano gyvenimo pastraukė viskas, kas toksiška ir atėjo tiek daug naujų žmonių, kuriuos aš beprotiškai myliu, prie kurie mane labai labai praturtina, kuriuos aš stengiuosi irgi labai praturtinti ir globoti ir
ir kažkaip nei tų draugų aš praradau, kurie yra tikri draugai. Pas mane Visagin atvažiuoja tiek daug įdomių žmonių. Pas mane buvo atvažiavusi Raving Iran režisierė Šveicarė ir mes kartu ten leidom laiką, tada Britai, tokie mokslininkai. Ir ten sėdi tam bute su jais, kur tu irgi buvai ir žinai, ir ten prie to falau stalo ir negali patikėti, esi devinaukščiam bute kažkur tarp pušų ir kalbi apie nuostabius dalykus su nuostabiai žmonėm. O kad man atrodo, aš jau pradedu dabar irgi jausti, kad tai, kad aš taip džiaugiuosi ten gyvendama, tikrai įkvepia ir kitus, nes aš labai skatinu visus atvažiuoti tenai. Ir tarkim, jeigu žmonės nori fotografuotis pas mane, aš sakau, atvažiuokite Visaginą, na, aš pats sinaudoju progą. Jie atvažiuoja, aš tada, aišku, pravedu jiems turą šiokį tokį. Ir dabar buvo vienas toks atvejis, kad parašė mergina, kad aš jai labai labai padėjau su to, kaip aš jai parodžiau Visaginą, nes jinai irgi gyvena tarp Vilniaus ir Druskininkų, ir jinai sako, aš visiškai kitaip pradėjau žiūrėti Druskininkus, į vietinius žmonės tenai, į tą ryšį, į bendruomenę. Ir tai kažkaip man atrodo, kad tai buvo taip gera išgirsti, kažkaip čia yra turbūt esmė, ta bendruomenė, tas ryšys. Nes iš tikrųjų mes visi taip siekiame tame Vilniuje gyventi. Čia nuomos kainos sparčiai kyla. Taip. Viskas jau ir užstovėjimo mašinų yra taip. Didesnės kainos. Taip. Ir, bet mes vis tiek iš visų, jeigu aš paimsiu dar daugiau darbų, kad dar tik galėčiau pinigų uždirbsiu. Dar pinigų. Taip. Gal galiu aš mažiau miegoti. Tikrai. O butas mūsų kainavo, čia buvo vienas brangiausių būtų Visagine. Jis kainavo 8000 eurų. Tai mes va, per pusę susimėtėm ir turim fantastišką pilną šviesos daugiabutyje butą, kur matosi pušų viršūnės, ir, o mūsų kieme yra ežeras ir ganosi stirnos. Ir tai apie ką yra tas gyvenimas? Kaip tu dabar galvoji? Gyvenimą vis tiek reikia pačiam susikurti. Ir, pavyzdžiui, tai, kas tinka man, tikrai nebūtinai tiks kitiem. Ir aš suprantu, kad esu tam tikrai ir kitokio padėtyje, nes aš esu freelancerė, su laisvai samdoma, dėl to galiu dirbti, galiu važinėti. Man, pavyzdžiui, nėra problemos važiuoti 2 valandas iki Vilniaus su traukiniu ir aš tai darau kiekvieną savaitę ten važiuodama dainuoti su tartiniu, važiuoju 2 valandas į priekį, padainuoju, važiuoju 2 valandas atgal. Ir aš gal esu tikrai tenai laiminga, nes jaučiu, kad kažką prarandu, labai daug keliauju ir gaunasi toks labai puikus balansas, kad man nereikia tų barų, nors Artūras kartai sako, kad galėtų būti va, toks vienas baras Visagine, kur tiesiog ateitum ir taip galėtum su kažkuo pašnekėti ir iš viso būtų fantastika. Man atrodo, kad jūs anksčiau ar vėliau jau jį įkursim. Mes jau turim tam tikrų net idėjų tokių visai fainų. Taip. O dabar padarysime pertrauką ir vėliau jau grįšime paskutiniai laidos dalį. Primenu, kad čia yra laida Moteris kalba ir šiandien aš kalbinu fotografę Neringą Rekašiūtę. Grįžkite. Moterys kalba. Čia kalba moteris ir šiandien aš kalbinu fotografę Neringą Rekašiūtę. Su Neringa aptarėme jau labai daug temų. Jeigu jūs pokalbį nespėjote išgirsti gyvai, tai jūs galite jį susirasti žinių radio puslapyje. Ten galite ir stebėti ir įrašą, ir vaizdo, ir audio. Nu viską. Tik 3D dar neįmanoma funkcija. Gerai. Tai jau paskutinė dalis. Ir aš noriu paklausti, o Neringa, tu man pasakai, kad buvai tokia labai įdomi mergina. Ta mergina, kuri atvažiavo iš Palangos į Vilnių studijuoti politikos mokslų. Kokia tai buvo mergina? Ir ko jinai tada nežinojo, ką tu šiandien čia sėdėdama žinai? Jinai labai daug nežinojo. O jei, aš atvažiavau su aukštakulniais batais, prisegamais plaukais, iliminuotų sijonų. Ir eidavau kiekvieną dieną taip į universitetą visiškai su pilnu makijažu. Ir labai man užtruko gal kokius pusę metų, kol pradėjau kažkokį kontaktą su savo kursiokais. Ir nes... Na, aš buvau tokia mergaitė iš provincijos, kuri labai labai bijojo visko, kuriai viskas atrodė, o dieve, čia visi tokie nuostabūs, visi daro tokius nerealius dalykus. O, ir aš labai gyniausi, turbūt, nors manęs gal nieks ir nepuolė, bet aš labai bijojau. Bet tada įvyko ta transformacija dėka to, kad atsirado labai tinkamų laikų, tinkamai vietai nuostabūs žmonės mano gyvenime, mano kursiokai, kurie
kurie kažkaip su manim susidraugavo ir patikėjo manimi. Ir tada įvyko visiškas toks išsilaisvinimas. Aš tada pradėjau pirkti rūbus Humanoj ir mano mama eidavo su manim Vilniaus gatve ir jinai sakydavo, kad jai yra labai gėda, nes atrodo, kad jos jinai neduoda savo vaikui pinigų ir aš eidavau su tokiais nuskurusiais džinsais, bet man buvo toks išsilaisvinimo momentas tokia, nu, aš turbūt praleidau tą paauglystė ir man tai įvyko vat, atvežiaus. Aš įsivėriau auskarą į antakį, nu, žodžiu, visiškai nusikirpau trumpai plaukus ir tokia, toks buvo nuostabus, tada laikas toks visiškai, kur ir fotografija atėjo mano gyvenimą, aš pradėjau fotografuoti, aš tapau, eidavau tokia drasi, ten pasibelsdavau pas kažką duris, aš norėčiau jūs nufotografuoti ir susidraugaudavau su tai žmonėm ir taip iš tiesų Vilnius man labai labai daug davė ir tai mergaitė, jinai tada tiek daug nežinojo, jinai buvo tokia įsibaiminusi ir tokia sukontroliuota tų būtent standartų, kas aš įsivaizdavau atvažiavus iš Palangos, kad turi būti moteris, kad jinai turi būti su aukštais batais kiekvieną dieną, kad jinai turi būti nepatogiai įsilemenuoti sijonais, nes nu vat nesiek. O kaip tu šiandien ją padrasintum? Oi, nežinau, man atrodo, kad jai reikėjo visą jinai gavo tą padrasinimą, jinai yra labai laiminga ir labai labai jai pasisekė, nes jinai sutiko tos žmonės, kurie davė jai patį nuostabiausią padrasinimą. O pati turbūt gal įkiščiau kokią knygą dar, kad daugiau paskaitytų, bet manau, kad aš praėjau tokį kelią, kokį turėjau praeiti ir... Mhm. Ir gerai, kad čia akimirka esi laiminga. O Londonas, ar buvo sunku su juo atsisveikinti? Sunku gal dėl to, kad įsivaizdavau atvažiavus tenai, kad ten kursiu savo pasaulinio lygio karjerą. Ir tada, kaip ir visi ten galvoja, taip. Bet tada supratau, kad ar aš noriu tokią didelę kainą mokėti, ar man tikrai patinka tie žmonės, su kuriais aš turėjus bendrauti tam, kad, tarkim, kažko vat, pasiekčiau toj srity. Ir aš supratau, kad ne, kad man visai nepatinka. Ir nebuvo sunku atsisveikinti, nes man Londonas labai labai daug davė. Bet dabar neseniai jį nuvažiavau ir supratau, kad tai jau tikrai tai buvo pats geriausias sprendimas. Tai yra, tas miestas yra visai ne man. O tos mūsų svajonės, tos profesinės, ar jos gali išsipildyti ir Visagine? Ar taip, būtinai tik Londone? Taip, jos gali išsipildyti Visagine. Jos net daug labiau tenai reikia jas pildyti, nes būtent toj koncentracijoj, milžiniškoj žmonių, milžiniškoj ego koncentracijoj, labai sunku išgirsti save savo sielos balsą ir ką tu nori daryti, kuo tu nori sekti. O kai tu atsitrauki nuo to, kur visi vat, kabinasi, aš mažiau miegosiu ir daugiau dirbsiu, tai tada tu supranti, ir tas variantas yra ir toks, ir čia kūryba, ir tai, ir... Taip, jeigu tu tai darai su meilė ir tau pačiam įdomu, tai yra didžiausias pripažinimas. Turbūt. Mm. Ir kadangi Lietuvo internetas yra labai geras, taip. Tai jūsų darbus pamatys ir visas pasaulis, nereikia to bijoti. Taigi, pokalbį jau baigiame. Ačiū, Neringa, kad buvai čia ir buvai labai beata. Atvira. Ir su tūkstančių spalvų, nežinau, kaip klausytojai visas tas spalvas atlaikys, kaip filmas labai didelis, nuostabus. Labai ačiū už tai. Ir aš primenu, kad tai buvo laida Moteris kalba ir šiandien aš kalbinau fotoprojektų Mes Moteris, jie laimėjo loteriją superherojas, Islamas Lietuvoje autorė, iniciatyvos Moteris kalba kūrėja, fotografė Neringa Rekašiūtė. Gražaus jums trečiadienio, pažiūrėkite įrašą, iki. Jūs klausotės Žinių radio.